Nu taip, važiuodamas norėjau sisiuko, kad negalėjau, privariau pilną bambalį sisiuko, tiesiog sustojau ir kaip šlangą gaidėjau, kaip mano tėvukas jaunystėje. Ar koks jisai apipaltėjęs šitam maku. Įdomu, ar čia sfokusuos kažką ar ne? Jeigu ne, tai tiesiog awkward. Just get it, baby. Gerai, dabar pasidarykim visi kartu tokį reality checką apie šitą mašiną. Terapija tai yra dažnai naudojama praktika, kurios tikslas yra įsižeminti. Kitais žodžiais, sustoji ir objektyviai supranti, koks tu duchas esi. Frontero salonas, supelyjas, šlapės, pilnas pelių ir šiaip čia net ne šitos mašinos salonas, bet apie tai papasakosiu biškį vėliau. Išorė, nu ne ką geriau. Iš esmės plika akimi matosi, kad šitas džipas buvo naudojamas pagal paskirtį. Vadinasi miške tampyti rąstus, o ant stogo vis dar likę šakų žymės, kurioms nepavyko sustabdyti šio 2,5 TDS-o einančio kiaurai. Kadangi jau prašnekam apie variklį, tai taip, čia yra 2,5 TDS dizelinis variklis su nežinau kiek kilovatų, bet ką žinau, kad jam tikrai yra problemų su purkštukais ir turbina. Per savo pirmąjį test drive'ą pamačiau, kad turbina visiškai neveikia ir mašina praktiškai nebesigazuoja nuo 2000 apsukų. Dėl purkštuko tai, iš esmės nesu toks tikras, nes kai užkuri ją, jinai dirba tik ant 3 cilindrų, kai, yra 4. Taip pat nerodo apsukų, nerodo greičio, labai daug meta dūmo, o po to kaip ir, apsitvarko. Na, aišku, greičio vis tiek nerodo, bet, apsukas pradeda rodyti, ir dirbti, iš esmės švelnių variklis pradeda. Papildomai, jei visiškai neveikia galiniai stopai, viena priekinė lempa, kas šiaip yra, smulkmena. Bet tai yra svarbu, nes man su ja reikės kažkada, kažkaip nuvažiuoti iki pagrindinio garažo, kuris yra už 50 km. Bet iki šitos kelionės man dar reikia susimti kiaušinius, bet ne per stipriai. Ir ją susitvarkyti bent iki važiuojančios būsenos. Ir kaip specialiai paskutinės sėdynės, paskutinis varžtas ir neatsisuka. Taip persisuka aplink savo ašį. Suka atsiplėti. Kadangi čia yra džipas, tai nesunku yra palįst papačią. Ir ką aš pastebėjau palindęs papačią, karačiniais mato, bet apačioj yra išlindusi šaiba labai mažutė. Aš po mašiną ir bandau kovoti su šito šūdu, su kuriuo akivaizdžiai kovo beprasmė reikės tiesiog bulgarkės. Ką radau, kad mano stabilizatorius neturi stabilizavimo, nes nėra jokios traukės. Nes čia turėtų būti va taip. Va, čia ta pati guma, jinai eina pam ir jungiasi prie šito šūdo. O čia ta pati guma, bam ir jungiasi prie nieko. Tai manau problema aiški. Ir jo, labai liūdnas vaizdas žiūrint į mane dabar, labai liūdnas vaizdas. Kadangi nepavyko atsukti to varžto ir realiai be bulgarkės nieko nepadarysiu, tai ką reikia padaryti, dar benzinę klemą pakeisti, nes jinai, čia yra pilnai prisukta ir jinai juda. Realiai išeis lauk. Tai aš turiu dar vieną klemą, naują dėviu čia. Tai dar vieną naują dėsiu čia. Ir dar prieš tai reikės 100 kumų ir jį pakrauti, nes kaip matėt, biškį sunkiai kūrėsi. Tai kol liūdžiu dėl sėdynės, padarysim kažką naudingo jai. Ir dings antifrizas kažkur. Nedingsta, bėga turbūt. Tai, bet, normalu turbūt.
ko aš sprendžiu, kad va šitas yra dar sugedęs. Čia yra laidas, ne, kuris eina iš jo, jis eina šitą fiškę. Šitą fiškę visą laiką buvo va taip atimta. Ir tada, kai aš ją prijungiau, absoliučiai nieks nepasikeitė. Tai va, man čia ir didžiausias įrodymas, kad šitas, nu, jis neveikia, tiesiog niekas čia nevyksta. Okay. Klėjimo. Klėjimui. Kadangi dėl to spysto varžto negalim išimti paskutinės sėdynės. Bet aš vis tiek išiminėjau viską aplinkui. Tai išimėm čia viską, išimėm čia viską. Radom evakuacinį mygtuką. Čia kai mentai tave gaudo, paspaudė ir tepalą pradeda iš variklio pilt, kad jie paslyst ir nuvažiuot nuo kelio. Ir gavom progą pažiūrėti, kas dugnas atrodo. Tai visai nieko. Čia matosi tvarkyta buvo kažkada. Ir nu panašu, kad normaliai tvarkyta tikrai, nes visur kur tvarkyta niekur nėra kažkaip išpuvę. Jo, yra paviršutinių škurdelio visą kitą, bet nu, aš sakyčiau, kad čia yra gan gerai. Pagal mane. Galime įdėti šitą, evakuacinį mygtuką ištraukti. Tuo pačiu aš ieškojau, blemba, tai kur šildomos sėdynės? Nu kur, nes dabartinės sėdynės jos neturi jokios fiškės nieko, jos yra tiesiog tuščios. Bet yra šildomos sėdynių mygtukai. Tai aš pradėjau ieškoti ir radau, kad va šitas va yra atsakingas už šildomas sėdynės. Nes į jį veina 3 laidai. Aišku, dabar jau matosi 2 laidai, nes kamera nefokusuoja. Bet iš esmės čia yra 3 laidai. Palauk, ar aš crazy? Ar čia 2 laidai vis dėlto? Ble, čia 2 laidai, ne 3. Karoči, neklausnėkit mano metodą, aš vis geriau žinau. Tai va, tai trauksim kilimą, kiek įmanoma. O kai išpjausiu tą varžtą, bus galima kilimą išsemti. Nes, ble, aš norėčiau gan išseivint tą kilimą. Išseivint šiaip kiek įmanoma daugiau. Aišku, salonas keisis, bet kilimas, nu jis jo supelyjas, biškiai peliu apgraužtas, bet nu jis nėra kritinės būklės. Tai jeigu kilimą pavyks išsaugoti, aš būsiu kinda happy. Ir šiaip, kadangi jau kilimą reikim, tai visus plastikus aplinkui išimam, kadangi plastikus išimam, tai yra proga juos ir išvalyti, išplauti ir visą kitą. Tai, nežinau, tokia lengva meditacija. Ir dar vienas dalykas. Radau 2 sudegusius saugiklius ir pradėjau žiūrėti, ką tie saugikliai daro, nes neveikia lempa, neveikia stopai ir, nu šiaip, 2 sugedę saugikliai. Tai nei vienas, nei kitas nėra atsakingas už lempas. Tai, na, va, bibi žino, tai va bus mistika. Nes aš iš simbolių nelabai suprantu, ką jie daro, bet pakeisim saugiklius ir žiūrėsim. Gal trauka atsiras. Nes vienas iš saugiklių yra ABS saugiklis, bet ABS lemputė nedega. Nes esu girdėjęs, kad būtent dėl to, kad ABS problemos, nu būtent va šitom fronteram yra tas, kad gali tada įsijungti safe režimas ir turbo tada neveikia. Bet kitas dalykas yra, čia yra fiškė, kuri eina iš pagrindinio purkštuko, kuris iš esmės atsakingas už visus kitus purkštukus, ir jinai buvo atjungta. Ir aš ją atjungiu, mašinos darbas visiškai nepasikeičia. Tad aš įtariu, kad jisai kaltas, ko pasiekoje, kadangi jis nemato domenų, įsijungia safe režimas, nebeveikia turbina, mašina netraukia, dingsta antifrizas, nėra susiję, bet, na žinai, gal viešpats padės man atsakyti šitą klausimą. Bet lemputė, žinau, gera, kad stabdžiai nedega, čia kažkur kitur problema bus. Labas rytas, pachmielnas nedarytas. Graži pavasariška diena. Ar žinot, ką šią dieną veiksim? Ogi pasinaudosim stambiąją techniką, kad išpjauti varžtą. Šiaip varžtų iš esmės aš nesu pjovęs, nu tipo, tokioj vietoj. Tai čia bus pirmas kartas ir man. Bet turiu pagalbininką, kuris ant manęs los, kai aš tą darysiu. Ir kitaip reikš nepastengskima, kad jisai nenamie, ramiai ant sofkutės, su kavytė, su pleduku, dabar laukia su manim ir turi va šitą šūdą taisyti. Tai va, ir išėmus tą paskutinį varžtą, išimsim sėdynę ir tada visas šitas kilimas išeis lauk. Ir kai šitas kilimas išeis lauk, tada bandysime jį atplauti, nusipirkau visokio antipelėsnio dalyką, nes blemba, aš nenoriu keisti viso kilimo, aš norėčiau jį pabandyti atgaivinti ir to pačiu pažiūrėsim, kaip atrodo dugnas. Plus, ką pamačiau, tai bardačiokė yra Nokia telefono dėklas su krovimu. Kas yra žiauri cool. Įdomu, kiek šitam dalykui metų. Ir šiaip aš, man atrodo, turiu Nokia 3310 kaime. Reikėtų pabandyti ant prikolo pajungti.
pavyko. Ai, na. Aišku, turbūt galėjau gražiau, bet svarbu nusiėmė. Yes. Paskutinė. Ta problema bendrai atsirado dėl to, nes čia yra tiesiog skylė, kurioje buvo kištas varžtas. O visur kitur yra va taip. Kur kas man atrodo yra padaryta jau kažkada. Nes čia kažkaip neatrodo, kad originalu, man čia panašu, kad kažkas įvyrino tiesiog visą šitą reikalą. O čia tiesiog buvo prakištas varžtas ir viskas. Tai dėl to ir buvo problema, nes iš apačios visas ėjo šūdas, visas purvas ir tiesiog pavertė mano varžtą vienu unitu. Bet jau galėsim šimt kilimą, išimt šitas ir labai aktyviai ieškau saloną, kad galėčiau dėti čia kažką kitą, kažką šildomą. Jėzaus, matot Jėzų. Va, prašom, nedėkokit. Nu, viskas. Kilimas out ir kaip ir įtariau, čia gyvena daug pelių, nes yra daug va pelių visokių pėdsakų, šudukų, kakučių ir viso kito grožio. Tai čia viską reikės išsirpti. Tada dar va matau, čia suknėdėta kažkada buvo. Bet šiaip dugnas tiesiog gražus. Ir gerai, kad aš visų pirma tikrinu dugną, o nepradedu remontuoti ir tik paskui pažiūriu dugną. Nes, na, yra buvus tokia viena situacija su tokia viena mašina, kur ten biški situacija nesigavo taip, kaip norėjau, kad gautųsi. Tai dabar vis tiek jau patikrinu, visą kitą. Na, žinai. O, čia šildomų sėdynių laidas, man atrodo. Gerai, kaip čia atrodo? Ai, čia dar kažkoks dalykas. Ai, bet irgi gražu. Ką, reikės išsimti siurblį, viską išsisirpti, o kilimą išplauti, nupūsti su antipelėsiniu, stengtis išvalyti kiek įmanoma. Pažiūrėt, kaip kaimynas gyvena. Nu va, kilimas jau atrodo visai gražiai. Bet aš ją siurbiu ir išgirstu tokį garsą. Tai kažkur labai smarkiai eina oras. Ir einu. What? Pasatot rimtai, lygioj vietoj sprogo padanga tiesiog. Tai šitas šiuo metu nevažiuoja, šitas šiuo metu nevažiuoja. Nu. Gerai, kad Zapanskė kažkokia yra. Tai tikiuosi nuo šitos mašinos reiks bandyti keisti ir važiuoti kažkur, kad sutvarkytų, nes lygioj vietai. Bet užtat kilimas labai gražiai išsisirbė. Tik dar reikės dar saloną išsirpti, nes pilna peliukų, visokių pėdsakų.
padangą man suremontavo, sumokėjau 2 euriukus, tai labai gerai. Tiesiog gaila laiko biškį, nu bet viskas gerai, kaip sakoma, side questas. Varom toliau, persimontuosiu pats namie. Nu ir ką, tęsim prie frontieros darbus, kuriai jeigu padangas sprogtų, nu jau būtų daug reikalų, nes kaip matėte, ten yra milžiniškos padangos su rimtais ratais. Kadangi šis raudonas ponas Passatas ne tik mane leidžia gyventi nuobodžiai, bet ir susilaukia vis dar jūsų dėmesio, žinau, įspūdinga mašina, kas antras žmogus mieste atsisuka pasižiūrėti, ar nuo vibracijos man dar neprasidėjus epilepsija. Tai noriu šiek tiek updatinti. Passato jo nebėra. Nu gerai, yra, bet tiesiog pas kitą žmogų. Nu, turbūt yra, jeigu ten nesudaužė, ten nesugedo, šrotas, nu, kračius, suprantat, mane visą savį sėdim normaliai geriam. Passatas yra parduotas labai įdomiai asmenybei, bet apie tai papasakosiu jau kitoje serijoje. Todėl dabar visi šeiminiškai atsistojam nuo stalo, nusibraukiame vienas kitam ašaras, nusišypsom ir tradiciškai pateikiu jums šmaikštuką.